1975 m. spalio 18 d. poeto Mykolo Karčiausko ir mokytojo Romualdo Paškevičiaus iniciatyva įkurta Mažoji paveikslų galerija. Mes didžiuojamės, kad mokykloje turime Mažąją dailės paveikslų galeriją, kuri buvo įkurta prieš 25 metus 1975 metais pasiūlius kraštiečiui poetui Mykolui Karčiauskui, o mokyklos mokytojui Paškevičiui ėmusis iniciatyvos. Dabar Mažoji paveikslų dailės galerijoje yra 112 dailės darbų. Iš jų patys žymiausi tai Petro Kalpoko Vakaras, Antano Žmuidzinavičiaus Nemunas ties Jurbarku ir Jono Šileikos Kauno Linksmakalnis. Šie trys darbai yra respublikinės reikšmės dailės kūriniai. Taip pat yra išsaugotas skulptoriaus Vinco Grybo darbas Petro Vileišio bareljefas. Ir mes norėtume paprašyti, kad apie tai mums plačiau papasakotų muziejaus bičiulis, kraštotyrininkas gerbiamas Juozas Velžys. Pasvalio Petro Vileišio gimnazijos buvo atimtas Petro Vileišio vardas ir jo bareljefas buvo išmestas į mokyklos palėpę, o aš 1950 metais po vakarinės mokyklos pamokų paėmiau jį, parsinešiau namus apsaugai ir taip dešimtmečiais jis pas mane buvo. Buvo ir kitur apsaugoj, ir sąryšiai su 140 metų Petro Vileišio gimimo bareljefas buvo iškilmingai vėl grąžintas į mokyklą, kuri dabar jį puošia. Muziejaus tąsa – Mažoji mokyklos dailės galerija. Pasidairykime po ją. Štai antrame mokyklos aukšte didžioji paveikslų dalis. Tai jau minėtų dailininkų Petro Kalpoko, Antano Žmuidzinavičiaus, Jono Šileikos darbai, respublikinės reikšmės dailės kūriniai. Čia rasime dailininkų Krištopaičio, Martinaičio, Stančikaitės, Pučiako, Naruševičiaus, Didelytės, Abramavičiaus, grafikų Pakeliūno ir Černos, Tarabildienės, tautodininkės Stravinskienės ir kitų dailininkų kūrinius. Aktų salėje dailininko Jono Vaitiekūno tapyti Petro Vileišio ir nepriklausomybės akto signataro jo brolio Jono Vileišio portretai. Toliau dailininko ir poeto Leonardo Gutausko darbai. Toliau matome 12 dailininkės Sofijos Veiverytės portretų. Tai žymus Lietuvos muzikos, meno, kultūros pasaulio žmonės.